Prieš tai serijoje Jeva toliau aiškinasi Šilingienės giminaičių priklaususio buto bylą. Ji susitinka su tokiu Rutkausku, kuris jai sudaro ramaus ir pasitikinčio savimi žmogaus įspūdį. Jeva kartu su Šilingienė dar kartą aplanko notarę Zoriną. Jeva pasiūlo Šilingienei testamento parašą palyginti su namie turimais jo rašto pavyzdžiais. Tado name tuo pat metu miršta vienišas žmogus, kurį lankė kažkoks vaikinas. Tai tas pats Rutkauskas, žinomas iš Šilingio bylos. Tadas išsiaiškina, kad Rutkauskas yra anksčiau byloje sutiktas satanistų lyderis, dabar pakeitęs vilko kailį ir ėriuko kailinius. Laika papuolęs į jaunų šantažistų pinkles ir praradęs nemažą kratos metu Komeko garaže surastą pinigų sumą, kurią turėjo pristatyti į prokuratūrą kaip daiktinį įrodymą, bando išsisukti ir parduoda savo mašiną bulvę surastam pirkėjui. Bulvei sukelia įtarimą Laikos skubėjimas ir dirglumas. Bulvė ima aiškintis Laikas legiančias problemas. Pakalbinės barmeną ir gėlės pardavinėjančią mergaitę sužino, kad Laika bare praleido audringą vakarėlį ir išvyko su jauna mergina, prieš kurią puikavosi švaistydamasis pinigais. Bulvė sugalvoja planą ir pasikvietęs į pagalbą Saulių, vadinamą Žaibu, apsimeta lengvabūdžiais, norinčiais audringai praleisti vakarą ir pasišvaistyti pinigais. Ant jų miesto jauko regis kažkas užkimba. Po velnių, Laika, atsiliep. Tu ką, Bulvė, visai nuo proto nušokai, kiek dabar valandų? Nu kiek valandų? Ne 3 valandos, 5:30 maždaug. O tu man, vyruti, skolingas esi, aš čia baigiu tavo šiukšlyną sutvarkyti. Kad tu girtas? Vėl prisigėri. Taigi aš miegu, nu. Plauk, nedėk ragelio. Va, aš čia su viena mergaičiuke dabar sėdžiu. Sėdi, šypsosi. Visai nieko laiku, tai pas tavęs skonis. Bulvė, jeigu prisigėri, būk savo vietoje. Pasimatysim rytoj, gerai iki. Ne, nu, su tavim visai nepajuokausi. Va, dabar aš tam bute, kur tu prieš keletą dienų su savo meilės nuotykiais buvai užsukęs. O va čia tie vyrukai, dėl kurių tu mašiną pardavinėjai. Supranti, apie ką aš kalbu? Aišku, palauk, iš kur tu sužinojai? O va taip, atėmiau ir sužinojau. Greitai šoki į kelnes ir važiuoji čia. Tikiuosi, nepamiršai, kur tas būtas, ne? Tai aišku, prisimenu. O va vienok nuo manęs ir velnių dar atsijimsi. Tai ką, palaukia mūsų Kazanovas? Tai vis tiek naktis prarasta. Tad aš apsivyksiu šitą, gerai? Kuri? Tai kad šitas nešvarus? Švariaštis. Na gerai. Mažas purvas, ne purvas, didelis, pats nubėrės. Vilkis. Tadai, ta. Kokį rankšlusį galiu imti, a? Na imk, kuris sausesnis ir viskas. Ai. O vernes, nusideginau dar. Tu ką, daltonikas? Kas čia? Viena koja ne balta, kita raudona. Tu ką, spalvų neskiri? Ne, šiaip. Kad mes taip susitarėm. Nu kas tokie mes? Domas, Erikas ir Vycka. Ne Vycka, o Vytautas. Ir kas čia per slapta organizacija? Ne, čia šiaip, kad prikolas būtų. Kas čia per žodis prikolas? Dar paskui atsinešai. Tipo, karočia vaščia. Kad negirdėčiau tokių žodžių. O kur tas prikolas? Paduok akmenis. Pažiūrėk. Raudona, balta. Raištelis. Vienas raudonas, kitas juodas. O iš kur tas laidas? Hmm? Taigi mano stiprintuvo laidas. Nu gerai, vėliau įsiaiškinsi, pavėluosim į darbą. Vakar vakare norėjau įsijungti aparatūrą, nepasileidžia. Aš vakare gražinsiu vietą. Žiūrėk. Nu, tai labas. Nu, labas. Tie? Aišku, tie. Nu, tai labas, mažulė. Bet aš nesuprantu, iš kur tu sužinojai. Va, su Saulium ir įsiaiškinam viską. Einam, išaiškinsiu viską, kaip, kas, kur ir nuo ko nuo šaliau biškelį. Pasižiūrėk jūs, gerai? Jokių problemų. Mandės fokusus prieš, iš pritaikysim kojo, nesizijam.
Virtuvė tai galėtų susitvarkyti, ne? Nu, ne viešbutisgi čia. Sakyčiau, neblogus bairius draugam už nugarų krėti. Bulvė, nepradėk. Tu įsivaizduoji, kaip aš jaučiuosi. Prokurorė, tu prokurorė. Tu ką laikraščių neskaitai? Nežinai apie klofeliną, apie to viso šūdo poveikį? Ne, nežinau. Tai aišku, žinau, bet negalvoju paprasčiausia, kad su manim taip gali atsitikti. Aš tai niekaip nesuprantu. Kodėl tu manim nepasitikėjai? Manim, taigi aš tavo draugas. Kodėl iš karto nepasakėjai? Nenusišniekiek nepasitikėjai. Nu, nenorėjau pasakoti ir viskas, nu, tokio kvailio vietoj. Po to po visą Vilnių anekdotai sklandytų. Prokuroras klofelinu užmigdytas. Nu, čia su bet kogi galėjo atsitikti, nu. Kaip mažas vaikas. Ką dabar su tais darysim, ką? Vis tiek kažką tai reikia vežti kažkur tai. Mokyt, ar ne? Sako, jie ant manęs kompromatą dar turi. Ką? Nu, ką žinau, gi aš be sąmonės buvau. Prifilmavo gal nuogų užpakalį mane. Tai tu lopeta, tu ką? Ne tik tai, kad pinigus sumokėjai, o dar ir juos tu negalėjai nuotraukų susirinkti? Nu, išdūrė jie mane, sakė, kad po to nuotraukas. Ką dabar darom? Nežinau. Gerai. Aš vieną surašysiu protokolą ir tavęs į tą reikalą nekišiu. Bulve, nu, aš tau visą gyvenimą alų statysiu. Neprisišnekėk tik tai, gerai? Šūdai lindęs. Aš nesuprantu, kaip tu iki jų prisikasi. Einam, vėliau papasakos. Nu, grandik tu vaiko. Aš čia dabar. Nerodik tu vaikų blogo pavyzdžio. Sakau, negainiok tu vaiko. Dieve mano, atiduosius tos tavo laidus. Ką? Tu mažas nebuvai, nedurniodavai? Gerai. Suvalgyk košę. Suvalgė, mačiau gerai. Taip, lėkštė, kriauklį įdėjo, plauti, viskas gerai. Bet nepabaigėjai. Tuoj pabaigs. Ai, seklys morka. Klausyk, dėl tų būtų. Dėl tos senukų bylos? Senukų. Atvelnios, dabar tik parduotuvė ateina į galą, kai pasakai senuko. Sugalvojo pavadinimą parduotuvė, ne? Kodėl ne dėdukų kokių nors, dėdžiukų paauglių? Na gerai, dėl tos dėdukų bylos? Nu tai va, man atrodo, man reikia simtis tų testamentų su visų savo autoritetų užgulsiu. Nes jie, aišku, tai tos bobos išgrūdo, visai išpendėjusios yra. Žinau. Ką tu žinai? Įsivaizduok mano kursiokį. Tundrų tundra buvo, pabaigimo įsitaisė notarė. Darbo jokio, babkės nerealios, parašiukus tik tai tvirtina ir viskas. Nu, jau nesakyk, atsakomybė yra. Bet iš tikrųjų tai tikrai gerokai išpendėjusios visos, nuo gero gyvenimo. Na tu pastebėjai, o tik duok bobai kokį nors atsakingą darbą, iškart su jie nerasi bendros kalbos. Na, apibendrintai aš nedrįščiau. Aš drįščiau. Na, turiu ir puikių pavyzdžių, ir Rimą, ir Vilija. Taip, kad išdrįsiu apibendrinti. Klausyk, tai vadinasi taip. Aš imuosi tų testamentų, no? O jūs su jau abudu užsiima tais lavonais. Senukus egzhumuot. Ne egzhumuot, ne. Kiek laiko klausyk praėjo nuo paskutinio mirties, a? Trys mėnesiai, jeigu... Trys? O trys, a jeigu skaitant mano kaimyną, tai porą dienų. Trys tau daug. Žinai, bet jeigu mes rasim bendrą stilių, tai viską galėsim suverti į vieną grandinę, ne? Tai ir bus... pateiktų Rutkausko. O taip, dabar dėl Rutkausko. Tu klausyk su tą satanistų bylą tada, tai biškį padegė, ne? Taip, kad prašau, kad emocijos neužvaldytų sveiko proto. Įsivaizduok, kad tu matai jį pirmą kartą ir viskas. Gerai, ne vaikas, žinau. Nu, jeigu žinai, tai ir gerai.
A kokį tu sūrį perki, a? Pavadinimą aš nežinau. Paimiau pirmą, kuris paranka papuolė ir viskas. Nu, va, va. Tas ir matosi. Ar ima kažkokį perką labai skanų? Nesimiau pavadinimą. Jis plovau lėkštą. Nu ir šaunuolis. Bet jūs gal neisit su šlapia galva į lauką, peršaisit? Man tadas neleidžia su šlapia galva į lauką. Nu ir gerai daro. O mano va, visai išdžiūvo. Renkis, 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 važiuojame į darbą. Paskubėk. Tai žodžiu sutarėm, jau? Bet aš nelaimingas žmogus, ką? Ne, nu, kodėl man visą laiką taip atsitinka? Kodėl, pavyzdžiui, tau negali taip atsitikti? Buvo ir man taip atsitikę. Neprisimeni tos istorijos su Tomu, kai buvau įklimpęs. O, jas. Ai, tai palauk, palauk, ten buvo visai kitaip. Tu ten vyrutį dėl savo kvailumo įklimpai. Nu, per daug pasitikėjai žmonėm. O tu ką, tai mergička nepasitikėjai, nori pasakyti? Ha, ten skirtumas ir aš buvau paveiktas psichotropinių medžiagų. Kokių dar psichotropinių medžiagų? C2H5OH ir visa chemija tavo, va. Taip, chemija, o prieš chemiją yra visi lygus. Nu, tai nereikia prisirytos chemijos. Ai, bet va, kai žmogus esi, va, gabus viskam, bet nelaimingas. Va taip ir atsitinka visada. Ne, čia jau mano karma turbūt. Nežinau, čia tavo karma ar tavo ne karma, bet atrodo, kad šito reikaliuko tau taip lengvai nepavyks nuslėpti. Tu taip manai? Būtent, aš taip manau. O įsivaizduok, būsi kada nors vyr prokuroras? Arba sugalvosi balotiruotis į Seimą, miesto tarybos nariu? Arba iš viso, tavo vat nuotaka prieš pat vestuvę sužinos visą tai. Įsivaizduoji? Nu jo. Nu jo. Jo. Tai ką daryt? Pasipasako, kam nors. Nu baigtų. Tik žinok, Tadui ir Marytei, tik nepasakau, būk žmogus, ką? Gerai, tiem tai nepasakos, sekretoriai mūsų Ingridai papasakos. Ne, nu, bulvė, neprasitargin. Gerai, gerai, mano karma yra tylė. Vat žinai, kuo toliau ta mane apima jausmas, kad tu esi mano draugas. Bet vat nežinau, ką daryti, kaip toks jausmas apima. Užsidaryk vienas vonioj, gerai? Prašau, kad spėluoju kamščiai. Taip ir supratau. Galiai, vidus nuolat, kar čia šaliai. Vidu jau buvau, laukiau, kol tu ateisi. Sakiau, kad laukti jie. Pasiruošiu. Tai be skrodimo neapsieisim? Na, jeigu jūs žinot kitą būdą, tai prašau. Aš kažkur skaičiau, kad yra tokie ekstrasensai, kurie galėdavo vien tik prisilietimu nustatyti ligos priežastį. Ir ne šiaip savo jūsų nerimas būdi širdien, kurios širvų bartukas, o visai rimtai, pavyzdžiui, 12 pirkštėje yra piktybinis navikas ar panašiai. Taip, tokie galėtų ir mirties priežastį be skrodimo nustatyti. Na, aš nemanau, kad koks teismas pripažintų ekstrasenso pažymį. Giminių neturėjo? Kas? Ne. Neseniai kažkas teiravosi, kada galima laidoti kūną. Dėl to aš ir paklausiu. Pavardės nesakė? Ne, neprisistatė. Aš numanau, kas tai galėtų būt. Bent nujaučiame, ko ieškosime. Aš aišku, nenoriu įtakoti jūsų darbą, bet aš man... Nyčiau, kad reikia žiūrėti, ar nebuvo čia vaistų perdozavimo. O čia visai kita kalba. Dabar aišku, nuo ko pradėti. Sumažinot man darbą porą valandų. Gal aš palauksiu koridoriui? Nepratas? Nelabai. Labą dieną. Ar sekretorija neprašė jūsų palaukti? Labai maloniai prašė, bet aš neturiu laiko. Atsiprašau, gal galite mus palikti? Ką jūs savo galvojate? Irina, tai tu ką savo galvoji? Kodėl mano bendradarbiams nedavė šilingio testamento kopijos, a? Tai yra oficialus dokumentas, kurio negaliu dalinti bet kam. Nu, kada prokuratūros darbuotojai yra bet kas, a?
Galim padaryti kopiją. Ne. Man reikia originalo. Jūs neturite teisės. Įsiveržėte į kabinetą kaip į namus. Ponas prokurorė, tai neteisėta. Gerai. Ponia notarė Irina Zorina, mes galime oficialiai paprašyti jūs padėti prokuratūros tyrimui. Ir štai aš turiu oficialų raštą, kurio mes skolinamės iš jūsų testamento. Šilingis, šilingis. Rutkausko pavardė šilingis. Tikiuosi, gražinsite laiku, kaip nurodėte rašte? Nebėjau. Nu, ačiū tam, Irina. Kokį reikėjo pykti? Na, iki. Palaukit dar truputį. Dar kas nors? Norėjau paprašyti tavęs dar vienos paslaugos. Man atrodo, tas Rutkauskas ne vieną kartą yra pas jūs lankęsis. Gal tu galėtum patikrinti? Galbūt jo pavardė yra daugiau dokumentų patvirtinta, a? Gerai, pažiūrėsiu. Galvoju, gal vertėtų rimčiau patikrinti ir kitus senukų mirties priežastis. Gal ir ten atrasim niuansų. Bet tuomet teks egzumuot lavonus. Būtent. Nors atvirai prisipažinsiu, visai nesinori lysti tą mirusių karalystę. Atgulė tegul ilsis. Na gerai. Tarkim, jie taip pat išėjo nuo raminamųjų perdozavimo. O tu manai, kad po tiek laiko dar galima aptikti to pėdsakų? Na, reikia pasitart su specais. Nors aš manau įmanoma. Na, gal ir taip. Bet tai užtruks marės laiko. O Rutkauskas jau įtarė, kad jo uodegaimas sviltims ir dings. Niekur jis nedings. Žinai, ką aš darau? Važiuoju pas Rutkauską ir atgabensiu aš jį į prokuratūrą. O, varai kur nors? Į tarnybinę užduotį noriu pasikalbėti su Rutkausku. Tai vienas susitvarkysi, ar mums kartu važiuoti, ne? Žinai, noriu pasikalbėti su juo vienas. Turim bendrų prisiminimų. Tai žiūrėk, ten smarkiai užpakalinė, išspardyk jam. Na, pagalvosiu. Gerai, dar pasimatysim. Kažkoks saviveiklos būrelis čia pas jūs. Tadas vienas važinėjo darbo reikalais. Laikutis mūsų irgi neprastai, pats savo vienas laisvalaikį leidžia. Bulvė, mes susitarėm. Ką susitarėm? Susitarėm, kad Tadu ir Marytė nesakysiu. Ir aplamai, užknisai tu mane, kad aš turiu prieš visus tave dangstyti. Bulvė, nepradėk. Pala, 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 ką jūs čia visą laiką sukat? Na, čia va, dėl laikos nuotykių, kur mašiną turėjo pardavinėti. Na ir? Na ir ką, nieko. Žinai ką, Bulvė, aš nenoriu garsiai sakyti, kas tu toks esi. Gerai, baig, baig, blogiau nebus. Va, klasikinis scenarijus. Bičias pasikabino panelę, ta pavaišino į keliais lašais klofelino, paskui atsidūrė pas ją bute, atsirado hebrytė tos panelės, padarė keletą pikantiškų nuotraukų su mūsų laikute ir paprašė pinigėlių. Ką? Negaliu patikėti, ir tai atsitiko su mūsų laika. Aha. Bet visada kažkas atsitinka su mūsų laika. Tu baig save graužti ir savęs gailėtis, bet kam taip gali atsitikti? O kad visą laiką uodegą sukai, tai jau nekas. Mesgi galėjom tau padėti. Aš irgi tą patį jam sakiau. Padėti. Nu, dabar kaip? Su Hebrata? Uh-huh. Tvarkoja, sutvarkė. Andrėjau. Nagi viskas susitvarkys, viskas bus gerai. Girdi? Eik. Nieko nesakoma, tai jis. Iš kur dabar pinigų mašinai gal?
ir susitikom. Aš juk perspėjau tave, kad stebėsiu, seksiu tave ir vos tik tai tu paslysi, aš būsiu šalia. Aš nemaniau, kad taip greit susitiksim. Kiek laiko praėjo? Beveik metai. Nekantrus esi. Oi, nekantrus. Kas čia per manevrai? Jūs ką galvojate, aš bėgsiu? Šetonas tave žino. Gal nervai net laikys. Gyvent tokio įtampo. O ką? Aš niekam nieko blogo nepadariau. Man nėra ko bijoti. Tikrai niekam nieko? Angelas Sargas, gailestingoji seselė, motina Terezė. Net pas labiausiai apkerpės teisėjas pradės kunkuliuot, išgirdęs apie tavo schemas. Verslas yra verslas. Vieni pardavinėja bigmakus, kiti, pavyzdžiui, batus. Aš savo laisvalkį investuoju į pagyvenusius žmonės vardan jų nekilnojamo turto. Įstatymas to nedraudžia. Ruoškis, važiuojam. Kur? Į prokuratūrą. Nes bijau, kad kai vienu du kalbėsimės, aš nesusivaldysiu. Jūs mane sulaikot? O ko tu tikėjais? Kryžiaus užskestančių į gelbėjimą. Bernelį prieėjai liepto galą. Geriau pradėk repetuot, kaip čia gražiau prisipažinti. Ir man laiko sutaupysi. Ir pačiam gal keletą metelių nurėš už prisipažinimą. Nors su tavo straipsniais, tai bijau, kad ne. Aš sakiau, kad reikėjo atidžiau apžiūrėti kūną. Aš visada sakiau, kad skuba priveda tik prie chaoso ir painiavos. Kas čia atsitiko? Apie ką tu? Nu, ko tu čia toks susijaudinęs? Aš sakau, kad aš negaliu pakęsti aplaidumo. Gerbiamasis, gal nuleisk balsą. Aš visai neturiu lavonams užpakalių tikrinti. Aš darau skrodimą ir pateikiu išvadas, o visa kita man neįdomu. O jeigu nuo to viso kito priklauso realūs rezultatai? Ką tada tu man pasakysi, gerbiamasis? Kas tada? Nereikia savo plaidumo dangstytis kažkokiom Krylovo pasakom. Velnės, jeigu tu nenuleisi balsą... Kas tada? Kas tada bus? Vyrai, kas čia atsitiko? Aš atsisakau su juo dirbti. Jis mane viršininkas ir tegu mane aiškina. Tu mane viršininkas, aišku tau ar ne? Tai ką, jeigu aš tau ne viršininkas, tai tu negali atlikti normaliai pareigų, kurios tau patikėjo visuomenį? Eik tu! Čia, imkit išvadas, aš negaliu. Išvedė mane iš kantrybės. Vyrai, duokit cigaretę ir man. Kas čia atsitiko, lavoną nepasidalinot? Tarp kitko, tarp mūsų šnekant. Jis dirba labai prastai, labai prastai. O čia jis darė to senuko skrodimą? Jis. Ir kas? Ką nustatė? Na, nustatė tai, ką ir turėjo nustatyti. Na, senukas mirė nuo relanimo perdozavimo. O jis to relanimo skrandyje nerado. Aš apžiūrėjau kūną ir matau. Ant sėdmenų akivaizdus adatų dūriai. Nu, ir ką? Nu, tai reiškia, kad kažkas jam tą relanimą leido. Nu. Nu, taigi, jam leido tą relanimą, negalėjo, jis senukas pats savo įsileisti to relanimo. Nu, ir tai reiškia, kad tas, kas jam leido tą relanimą, galėjo padauginti, specialiai padauginti medikamentų. Ar jums dar neaišku? Nu, tai aišku, bet ko tu čia rėkia? Galima aš parūkysiu? Ne, pakentėsi. O geriausia, kad mestum. Kenkia sveikatai. O tau jos dar prireiks. At kai sėdėsi Lukiškėse iki gyvos galvos ir mirsi nelaisvėje, galėsi pasigirt, pasiguost, kad mirei bent su švariais plaučiais. Aš noriu paprašyt pakeisti prokurorą. Ką? Aš noriu pareikalauti jūsų nušalinimo. Jūs mane terrorizuojat. Baig tuos savo fokusus, gerai? Aš tau kol kas dar kaltinimų nepateikiau. Kol kas tamsta esat tik tai įtariamasis. O paskui jau galėsi išsidirbinėti. Gerai, kaip tos tavo schemelės veikdavo? Surasdavai kur nors vienišą senuką, glovų bodavai jį, kol jis nepasirašys tau testamento, o po to padidindavai relanimo dozę, taip? Pasimdavai jo būtą ir gink dievę kur nors.
Ne naujininkose. Reikia, kad būtinai būtų senamestyje. Ir kiek reikia taip globot senuką, kad jį numarint? 3 mėnesius. Neblogas uždarbis. 30 tūkstančių sąlyginių valiutinių vienetų. Tokiam biesdariu kaip tamsta. Juk nieko nemoki. Tik tai liežuviu mali. Ko jūs iš manęs norite? Ar tokia pagalba pensininkams yra uždrausta? Na, gerai. Galbūt tai ne visai moralu. Bet ar galima seną žmogų palikti vieną be priežiūros? Būtų mano valia, sutraiškyčiau tave kaip šliužą. Tik tai vat su šilingu neišdegė. Nepasirašė testamento, taip? A tu neištvėrė. Pagailo kelių mėnesių įdirbio. Neiškintį, suklastoji testamentą. Kokius niekus jūs tauškit. Kartu nuėjom, kartu viską surašėm. Jeigu jūs netikit, jūs patikrinkit pas notarę. Gerai, pradėsim viską iš naujo. Kaip susipažinai su Šilingiu? Kelintą kartą aš jums jau tai pasakosiu. Gerai. Iš visuomeninio šalpos fondo. Aš gavau adresą. Gerą vyną Marytė užrodė. Visai nebrangus ir neblogas. Tik 12 litų kainuoja kažkoks braziliškas. Rimtai? Nežinojau, kad Marytė vyno mėgėjas. Reiks internete pasižiūrėt, ką gero apie jį ten rašo. Klausau? Taip, čia aš, ponė Šilingienė. Klausau jūsų. Tai čia pat prokuratūroje. Gerai, susitiksime ten pat kavinėje. Iki. Vėl ta ragana skambino. Nerimsta. Sako, gerų naujienų neturinti, tai ko tada susitikinėt? Galėtų žyti ir į prokuratūrą. Gal šluotos neranda, kur pasistatyt. Tai sėkmės? Aha. Labą dieną. Na, labas dar kartą. Bet kai nesiseka, tai nesiseka. Ieškau, ieškau, bet bergždžiai. Išrausiau visus popierius, o senelio parašo taip ir neradau. Blogai, Joana, blogai. Žinau, kad blogai, žinau. Be šito rašto pavyzdžio mes negalėsim įrodyti, kad testamente parašas suklastotas. Tai ką daryti? Negi taip viskas ir baigsis, o tas Kirminas Rutkauskas išsisuks? Ponia Joana, darom viską, ką galim, viską, ką galim. Klausykite, aš negaliu nueiti į senelio būtą, jis man nebepriklauso. Bet jūs tai galite, juk taip, juk vyksta oficialus tyrimas. Gal nueikim ten kartu, paieškotume, juk turi būti kas nors, nors kas nors. Aš bijau, kad tai neįmanoma. Matot, juk dabar oficialiai būtas priklauso Rutkauskui, gali būti, kad jūsų senelio daiktų ten nelikė. Tikrai Rutkauskas bus atsikratęs tais daiktais, kad neliktų įkalčių. Tai ką daryti? Ką daryti? Žinau, man atrodo, kad čia viskas aišku. Dėja, dėja, visi parašai teisingi, net be grafologo aišku. Pusėk, gal tai Šilingio anūkė iš tikrųjų tik vaidenasi, kad jos senelio parašas padirbtas, ką? Gali būti, bet pabandykit ją įtikinti. Įtikinti. Jeigu mes parodytum grafologo ekspertui, ką, galvo galdau jis tą patį pasakyti. Aš savo galvą nelaiduoju, bet galvoju tikrai tą patį. Čia posakis toks, posakis. Tai ką darom? Šilingienė siūlo paieškotame būte. Nieko ten nebeliko, kai tas Rutkauskas išnešė muilą. Na, aš jai tą patį sakiau. Bet turim kur nors rastą jos mirusio senelio parašą. Kitaip viskas šuniui ant odegos. Turi auksinių minčių? Reikia griebtis nors iš šiaudo. O gal nuvažiuojame tą būt? Gal ką rasim? Aš sakiau, koks ten idiotas gyvena. Na, idiotų tai visur pilna. Bet tas visiškas psichas. Vapa kažkokias nesąmonės jau neužčiaupsi, elpsta kaip jam blogo nuo mano moteriškų kvepalų. Žinot, geriai kvepalai. Labai skaniai kvepia, puostui. Aišku, kad geriai. Tai jisai žydras ir tiek. O kad tave nervuoja seksualinės mažumos? Būk tolerantiška, Jeva. Oi, tadukai, o gal tu pats nuvažiuok pas jį, pamirksiesi savo žydromą keliam, tu pamatysi viską leis. Ir daiktus išknist, ir ne tik juos. O lele, mūsų narsioji feministė išsigando išprotėjusio nervingo gėjaus. Tai aš sakau, važiuok ten ir mirksiek savo keliam. Viską tau leis. Mano planas toks. Tu įmi laiką, kaip masalą, jeigu jis nepasirašys, tai vaizduok furiją. Laika bus kaip medaus šaukštas. Jeigu tas gėjus neištirps jį pamatęs, tada tu purkštos moteriškus kvepalus. Ir kol jis gulės apalpęs, darykit savo. Nieko savo. Kalbat lyg tai manęs čia nebūtų. Sugalvoja, čia medaus šaukštą aš jam vaidinsiu.
Gerai, strateginis planas priimtas. Na ką, Andrėjau, važiuojam medutį tų mūsų. Nu, nepykit, jeigu man tai pradės patikti. Laiminu jūs, mano vaikai. Kovokit iki paskutinio kraujo lašo. Tikiuosi, kad nenori, kad iškelčiau baudžiamą bylą dėl prostitucijos ar savadavimo. Ne? Tai mano draugeliui. Pinigus gražinat šiandien iki vakaro, tuos, kuriuos jums davė. Aišku, su visa kompromituojančia medžiaga, su visom juostom, su visom nuotraukom. Ar aišku? Ir dar, pasikapščiau aš panašiose bylose. Vyručiai, reikia irgi su žmonėms susitvarkyti kažkaip tais. Irgi kompromituojančią medžiagą atiduokit, pinigėlius. Ar supratot? Supratot? Tai čiuošk. Tik mano draugelio pinigai iki vakaro. Aišku? Ko tu ten taip bijai eiti? Tu nesupranti, jisai psichopatas. Psichopatas tikras. Tai nebijok, aš jam parodysiu keletą kartą veiksmų ir jis kaip mat apsiramins. Jokinga tau, ar ne? Ten tikrai taip nemalonai, tam būtė net kvapas toks... Kas truputėlį pripliekė? Na ne, ten, nu kaip, kvepalai ir... Kas? Nenoriu sakyti. Tai kas kvepalai, kokie mėžalai? Mhm. Atspėjau? Labą dieną, mes iš prokuratūros. Pažymėjimus parodykit. Aš jums jau rodžiau savo pažymėjimą, sakiau. Nekomentuokit, aš mačiau, ką nemačiau. Skaityk. Kaži, kodėl tai pamėgot mano namus, ar aš jau neturiu privataus gyvenimo? Gal į vidų galima užeiti? Kogi netyrė vieną zūkutį? Nu... Žinai, čia be familiarumų, gerai? Nesijaudink, Zuikutė. Žiūrėkit. Na, ir kogi norėjot sužinoti? Paklausti norėjom, gal radote, ką nors čia po šeimininko mirties? Nieko neradau. Norėjau atsikratyti visai daiktais, kurie ne mano, nors baldai čia likė tie patys, bet neradau nieko. Bet gal kokį nors popieriuką, ką? Nieko neliko. Jeigu jūs nieko prieš, mes paieškosim, gerai? Ką reiškia paieškosim? Aš neleisiu raustis po mano asmeninius daiktus. Žinai, kaip padarom? Apkaltinam jį bendradarbiavimu žmogžudystės byloje, pasodinam į kalėjimą. Mhm. O ten jam bus labai linksma. Obliuosi lentas, o kaliniai tau spardys užpakalė. Ieškokit to, klohratai. Nu, va taip geriau. Tu pažiūrėk ten virtuvė ir koridoriu aš čia pašniukštinėsiu. Gerai. Taip, ką mes čia turim. O. Ne, čia mano asmeniai laiškai. Žmogaus teisių. Kas čia? O, tai angliškai prirašinėta. Nes aš bendradarbiavau su europinių struktūrų žmonėmis, o nesirausiu po svetimus baltinius, kaip kai kurie. Ten nieko nėra, ten tiesiog nebūtų kur dėti tokių dalykų. Tu gerai pažiūrėjai. Tai ne. Laiškai, dokumentai nelobis, kad nerastum. Ir čia nepanašu, kad būtų. Aš iš karto sakiau, kad čia nieko nėra. Tai gal einam. Žinai, ką geriau patikrinam. Pasitrauk. O tu ko stovi, tai prisijungi, na? Tik kiek manim šįsik tikrai nepavyks išsisukti. Tavo vietoje aš būčiau žymiai kalbesnis. Gal bent tai sušvelnins nuosprendį. Dar kartą nuoširdžiai norėčiau padėkoti už jūsų patarimus, bet manau, kad šį kartą jais nepasinaudosiu.
Ir šiaip norėčiau šį pokalbį baigti, jau per ilgai čia užsisėdėjau. Aišku, galim pakviesti mano advokatą. Pratęsim pokalbį trise. Nors man atrodo, kad abu puikiai suprantam viską, ką norėjom, viens kitam išsakėme. Nu. Eime, pasikalbėsim už durų. Na tai ką, iškart matau, kad nekas. Ta šūdžių tik tai baslys gali prakalbinti. Ne su basliais mes čia žaidžiam. O turi dabar atsiminti, kad baigsis tuoj. Suėmimo terminas. Kaltinimai jam nepateikti. Tai puikiai žinau, kad teisėjas nepratęs suėmimo sankcijos. Na, aišku. Prisipažinsiu. Visas kabliukas tai neva suklastotas parašas. Bet kažkur turi būti šilengių rašto pavyzdžiai. Nu, ką jis laiškų nerašydavo? Taigi galų gale, jis dirbo kažkokio įmonėje, tai turėdavo būti parašas, kai algą atsiminėdavo. Jis įvaizdok, nieko neišlipo. Nieko. Samane kažko, kai reikia, tai nieko ne. Žodžiu, taip, brangusis. Paleisti, viskas. Nepaleisiu aš to Rutkauską. Taip, todėl, kad įrodymų, tai kaip iš debesies atsiprašant miglos. Ne, aš nepaleisiu jo. Aš temsiu umą. Palauk. Algos buvo seniai, o pensija? Pensija tai eidavo į paštą pasiimti, ne? Ir ten turėdavo pasirašyti. Gerai tu sakai. Gera idėja. O. Labas, Marijonai. Labas, Tadai. Labas. Marijonai, aš manau, kad mums reikėtų pasišnekėti. Aš dabar fiziškai negaliu. Gerai, gal pasikalbėsime vėliau. Taip, aš sutinku, bet... Ne, aš apie bylą, supranti, mes iš tikrųjų čia dabar truputį turim problemų. Marijonai, aš tikrai suprantu, kad mes elgiamės kaip kokie nesubrendę paaugliai, bet mesgi galėtume vieną kartą susitarti, pakalbėti taip, taip. Ir nuleisti balsą pagaliau ir... Rima, gerai, aš sutinku, kad tai būtų geriausia, bet vėliau. O kodėl ne dabar? Todėl, kad dabar aš dirbu, aš tau paskambinsiu vėliau, gerai? Mes susitarsim, susitiksim ir viską įsiaiškinsim, gerai? Marijonai, tikrai? Tikrai, iki. Iki, Marijonai. Marijonai, tu žinai, jeigu tu... Po darbo gali išvažiuoti parduotuvę nupirkti sauso raudono vyno, nes kadangi pas mane ateina draugės ir mes darysim tokios kosmetikos reprezentaciją. Iki, gerai. Marijonai, bet mes pasiš... Iki, susiskambinsim. Marijonai, gerai, iki, visą garo, Tadai. Iki. Apie ką mes čia plaukom? Apie pensijų atsiėmimą. A, tai va, reikia veikti ant smūgio. Palauk, ką aš čia dabar pasakiau. Iš kur aš čia tokių žodžių prisirinkau visiškai? Labai diena, mes iš prokuratūros. Jums čia turėjo skambinti vyriausias prokuroras Marijonas Kontrimas. Čia dėl tokio Jono Šilingio. Taip man sakė, einu paieškoti dokumentų. Ne taip paprasta rasti. Ačiū. Ne, kol jie čia suras, tai prieš 100 metų pamatysiu. Netikiu. Reikia tikėtis. Kaip sakoma, viltis durnių motina. Bet jeigu neras, ką mes tada darysim, a? Net neįsivaizduoju. O? Tai radom. Parodykit, prašom. Yra Šilingio parašas, yra. Fu, na, ačiū Dievui. Ačiū Dievui, yes. Kaip patinka areštinės maistas? Ačiū. Ne? Lūkiškėse sako geriau maitina. Ir naujas mitybos normas kaliniams patvirtina. Greitai bus visai kaip Europoje. Už mokesčių mokėtojų pinigus galėsi satanistinės literatūros, aš jis sakyt, pornukės. Puiku. Norėčiau sužinoti, kuo esu kaltinamas. Spėsi. Vaitkus klauso. Tuo išeinu.
Laukiu rytoj su advokatu. Ir kaltinimus išgirsi. Godumas pražudė. Nesupratau. O tai, kad mes atradom Jono Šlingio rašto pavyzdžius. Oi, prokurorė, jūs vėl blefuojat. Niekur, nieko nėra. Aš jau visko pasirūpinau. O apie paštą užmiršai. Užmiršai. Tengi žmonės pensijas pasiėma ir parašą deda. Kiek jūs žulikus reikia mokyti? Vis tiek klaidą padaro. Eik, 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 Rutkauskai. Dar mes pasimatysim ir čia, ir teisme. Tik nepyk. Lūkiškėse aš tavęs nelankysiu. Šitą žinot anekdotą apie žydrą zuikį. Taip, apie tave, taip. Tu pats laiką kaip anekdotą. Girdėjau, laiku tu susipažinai su vienu fainu bičiuku, tai gal telefonais jau susikėjau. Gal ir aš susitėmu, ką? Tai kad neaišku, koks dabar ten tas telefonas bus, kai šilingienė išbūtų išmės. Nu, neišmės, kaip nors susitors dėl nuomas, jinai Klaipėdoje gyvena. Nu. Matau, kad tas tipelis tikrai krito tamstai į akį, kad taip susirūpnės. Kuris dabar dings, gal tikrai susidrauga. Tai ką tu pergyveni, tau pačiam reikėjo važiuoti jo aplausti, jeigu tai pavydė. Jūs būtumėt matę Andrėjų. Kaip jisai buvo pagerbtas ir pamilėtas? Na, laiku tik laukiam, laukiam, nesulaukiam. Pasakok tą istoriją greitai. Bulvė, tu dar per mažas tokiam dalykam. Ne, jau šitą turim. Kaip tu baigėsi? Bentitais, kurie prie tavęs lėmė. Viskas tvarkoja, susitvarkėmės, viskas tvarkelė. Apie tai, žinai. Ai, nieko tam buvo. Rima? Ne, ne, tai mes nešvenčiam, viskas gerai. Nu, tu nutėjai. O mes spaudžia. Spaudžia. Laikas eit namo ir viskas. Labai rytoj prašau visus būti formoje, gerai? Klausom, šefe. Iki. Iki. Tai kas šiaip per paslaptis? Ai, nieko. Na, kokius benitus kalbos? Nu gerai, aš tau papasakau.